Su vienu tituluočiausiu visų laikų, ne tik Lietuvos, bet ir Europos krepšininku, pačioje pokalbio pradžioje nusikėlėme porą dešimtmečių į praeitį. Šarūnas Jasikevičius prisiminė kelionę už Atlanto bei pirmuosius profesionalo karjeros žingsnius. Nu kaip, sakysim, tais laikais tikrai Lietuvoje situacija buvo prasta, mes tik tapom nepriklausomi ir, sakau, ir tekdavo su tėvai stovėti į eilėse ir prie ryžių ir prie tualetinio popieriaus, kaip tada buvo, ir nei savo valiutos turėjom. Jau nešneku apie sąlygas krepšiniui, sakysim, salės tikrai buvo labai prasto lygio tuo metu, ane, sakysim, dabar Lietuva galbūt po čempionato Europos turi tas labai nuostabias arenas ir treniruočių salės ir viskas tikrai taip gražiai dabar jaunimui padaryta, o tada mes to neturėjom. Tai dabar ta idėja, sakysim, buvo vis tiek jau, kad ir mokslas, ir krepšinis, ir tikrai jinai imponavo, ir ta pati Amerika atrodė praktiškai kaip kažkoks tai absoliutus kosmosas. Po koledžio iš karto jau tu išeini į realų gyvenimą, ne, jau reikia užsidirbti, reikia kažką, ir sakau, vis tiek, ir tas Lietuvos ryto variantas buvo puikus variantas, kadangi žinojau, kad žaisiu daug, komanda, kuri tikrai tuo metu kūrėsi, ir sakau, kažkokių tai galimybių buvo eiti Žalgirį, bet labai jau norėjosi, sakysim, žaisti. Ir kažkaip labai greitai pasijautė, kad galiu žaisti aš tam lygį ir kad prieš tas, kur jau teoriškai atvažiuodavo stipresnės komandos į Europos taurę ir būdavo gerų rungtynių ir kad jau bus galimybės kilti virš. Sezonas Lietuvos ryte, sezonas Liublianos Olimpijoje ir Šaras jau vienoje galingiausio Europos komandų – Barcelonoje. Su Katalonijos ekipa Lietuvis 2003-aisiais į viršų kelia Eurolygos taurę, o su rinktine Švedijoje nukaldina Europos čempionato auksą. Geriausių metai karjeros tikrai turbūt ten tie buvo tarp 2003-ųjų iki 2005-ųjų ir sakau, bet vis tiek tas pats titulas su Lietuvos rinktinė Stokholme, jisai turbūt pats įsimintiniausias mano karjeroj, sakau. Labai daug to laukėm, labai kažkaip daug kas nesitikėjo, bet matėsi, kad komanda tikrai labai talentinga ir vėlgi, kas svarbiausia man, kad ne tik išlošti, bet ir dar žais gražų krepšinį ir manau, kad tikrai žaidėm labai gražų, greitą komandinį krepšinį, kuris tikrai turėjo daug kam įsiminti. Dar po metų Atėnuose Jasikevičius subombarduoja svajonių komandą, bet fantastišką krepšinį demonstravę lietuviai olimpinėse žaidynėse pirmą kartą lieka be medalių. Buvo labai malonu ir taip toliau, tačiau tu turi suprasti, kad čia nei koks titulas, nei koks medalis ir dėja paskui taip ir gavosi. Ane? Ir sakysim, taip, ta pergalė įsiminė ir jinai įsimins daugam, aišku, čia vis tiek neįlinis dalykas aplošti Ameriką yra. Su italais tos rungtynės norėtumėt peržaisti? Jo. Kad ir dabar. Nežinau, ar mes ką pataikytume, ar dar pajudėtume, bet kad dar vieną šansą gaut tikrai norėčiau, bet antrų šansų sporte nebūna. Tie 28 taškai prieš Amerikos komandą, kaip galvojat, ar padėjo dar lengviau atrakinti NBA duris? Jo, ko gero, atvėrė akis jiem daugiau. Kažkaip jau kaip žaidi aukščiausiam Europos lygį, daugiau mažiau tikrai nėra didelio skirtumo su NBA. Galima šnekėti apie prisitaikymus. Taip toliau paskui labai yra svarbus sprendimas. Ar tu pasirenki teisingą organizaciją, teisingą trenerį ir taip toliau. Aš buvau 100% apsisprendęs, kad aš važiuosiu į Ameriką. Ir tikrai aš galvoju, kad aš nesuprantu, kaip kiti krepšininkai nenori pabandyti. Tikrai man labai keista ir dabar šiai dienai, aišku, mano ateičiai. Sakykime, aš dabar treneris, tai didžiulis pliusas, kad aš ten važiavau, supratau jų virtuvę ir iš kitos pusės krepšinį supratau, nesau, kad jis man labai patinka, bet pamatyti, suprasti yra labai svarbu ir įdomu, aš galvoju. 2008 metais Pekine gavot vėliavą į rankas ir tapot tuo vėliavnešiu Lietuvos. Na, kokie jausmai tuo metu buvo? Patys didžiausi jausmai, tikrai, tai buvo labai didžiulė pagarba ir tikrai net kažkaip negalvoja apie tokius dalykus, kad gali atsitikti tavo gyvenime ir tai tikrai buvo, atsimenu, kad tikrai labai laukiau to momento ir sakau, dar namuose kažkur turiu nuotrauką su ta vėliava, man atrodo, ar pas tėvus net gal. Taip kad tai buvo labai tikrai toks įspūdingas momentas man. Lietuvoje Šaras rungtyniavo labai skirtingais periodais. Pasikeitė arenos, treniruočių sąlygos, žiniasklaidos dėmesys, tačiau kas dar labiau džiugina pašnekovą, pasikeitė krepšinio ir galių požiūris. Susidomėjimas didelis ir kiekvieno mieste jau tikrai komandos yra įsijautusios į tą savo miesto komandos palaikymą.
ne, ir tas prasideda nuo savivaldybių, ir nuo žiūrovų, ir į televiziją, ir anksčiau aš tais laikais nelabai kas galėjo ten jau taip daug šnekėti, aš esu Panevėžio Lietkabelio fanas, ne. Dabar jau žiūriu, aš Lietkabelio fanas, visur šneka, aš labai už Lietkabelį, aš labai už Šiaulius, aš labai už tą esu. Ne, anksčiau būdavo visi Žalgirio fanai ir va, nu, mes dar turim savo čia komandą mieste. Daugybės krepšininko titulų kolekcijoje paskutiniu akcentu tapo ilgai lauktas LKL žiedas. Truko tikrai, sakysim, buvau tapęs čempionu tikrai daug valstybių, bet Lietuvos taip ir nebuvo. Tai tikrai buvo svarbu ir ypač buvo svarbu laimėti kažką su Žalgiriu. Ne, nes tikrai tai mano vaikystės komanda. Ir tas pats sezonas buvo tikrai nu, toks katastrofiškas ir treneriai keitėsi ir labai jau mes nuliūdinom žmonės ir ta Žalgirio situacija buvo prasta, sakysim, tais laikais, kaip aš atėjau. Ir nu, buvo svarbu vis dėlto tęsti tą tradicijas, nedalinti niekam kitam, sakysim, čempionų žiedų ir tikrai smagu, kad laimėjau paskutinės, kaip sakant, rungtynės, kuriuose žaidžiau kaip krepšininkas, tai svarbu. Trenerio amatas dar rungtyniaujančiam 4 kartus Eurolygos čempionui neatrodė patraukli opcija. Negalvojau, kad niekada, kad būsiu treneris. Nežinojau, ką labai darysiu, bet galvojau, kad tikrai kuo jau treneriu nebūsiu. Ir tai pasikeitė kažkur galbūt 2 metus prieš baigiant karjerą, jau kai pradėjau kažką tikrai mąstyti ir nežinau, ir komandos jau pradėjo siūlyti darbus ir taip toliau, tai galbūt, kad ta idėja, kaip sakant, ėjo ir priėjo. O sakau, 25-27 tikrai apie tai negalvojau ir atvirkščiai net tos minties labai neatbaiminausi. Įžaidėjas dažnai buvo vadinamas treneriu ant parketo. Tokią pat pravardę buvo užsitarnavęs ir futbolo genijus Pepas Guardiola. Išgirdęs tokį palyginimą, Šaras šypsosi, bei pabaigai atskleidžia stoteles, kuriuose jo karjeros ekspresas tikrai nesustos. Man gražus palyginimas. Jeigu būtum sakęs Maurinio, būčiau supykęs. Jeigu gautumėt pasiūlymą iš Real Madrido, sutiktumėt ar per daug blaugranas širdį? Ne. Yra komandų, kurių netreniruočiau niekada. Viena iš jų Madrid Realas? Taip. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.